Sveiki. Lietuvą kausto šalčiai, o sinoptikai žada, kad to šalčio šią savaitę kasdien tik daugės. Ir savaitės pabaigoje naktimis jau spaus iki 30 laipsnių žemiau nulio. Dabar pažvelkime informacijos srautą ryto laikraščiuose, o kiek vėliau laidoje atrasime laiko ir istorijai. Po mėnesį trukusių diskusijų Seimo opozicijai pavyko pasiekti, kad būtų įsteigta Snoro istoriją tirianti komisija. Seimo sudaryta laikinoji tyrimo komisija iki birželio pirmos dienos turės parlamentui pateikti savo išvadas ir pasiūlymus, prieš tai atsakiusi į kelis klausimus. Į kokius klausimus reikės atsakyti, skaitykite Lietuvos ryto publikacijoje. Nuspėti ekonomikos ateitį tampa vis sunkiau, praneša Lietuvos rytas. Šalies bendrasis vidaus produktas per metus išaugo 5,8%. Prieš metus spėjikai prognozavo beveik per pus mažesnį augimą. Bet augantis eksportas, nauji užsakymai, šalies pramoniai ir drąsesni vartotojai analitikus vertė nekartą keisti prognozes. Kur mokytis aktualu ne tik moksleiviams ir būsimiems aukštųjų bei profesinių mokyklų studentams. Dažnai tobulinti profesinės žinias tenka ir jau dirbantiems ar ieškantiems darbo žmonėms. Informacijos apie mokymosi galimybes Lietuvoje gali suteikti visiems prieinamas nemokamas portalas AIKOS. Plačiau apie jį Lietuvos žiniuose. New Yorko parke lietuviškas skausmo užuovėja, praneša Lietuvos žinios. Jauna architektė Vilnietė Jovilė Parvaneckaitė Dagelienė parengė eksperimentinį projektą, skirtą ne kokiam nors Lietuvos kampeliui, bet didžiausio pasaulio miesto New Yorko centriniam parkui. Jos sumanimas – niša kenčiantiems ligoniams aktyviai gyvenančio miesto centre. Verslo žiniose skaitykite apie tai, kad rekordinius rezultatus praėjusią savaitę paskelbusi kompiuterijos bendrovė Apple sukaupė apie 98 milijardus dolerių grynųjų atsargą. Svarstoma, kad iPhone gamintoja dalį šių pinigų galėtų pagaliau skirti dividendams, įsigyti perspektyvę bendrovę ar investuoti į internetinės televizijos verslą. Pernai Lietuva pasipildė bemaž 10 tūkstančių imigrantų. Leidimus nuolat gyventi gavo 5945, o laikinai 3686 užsieniečiai. Maždaug tiek, kiek jų atvykdavo kasmet ir iki šiol. Nors tvirtinama, kad palyginti su kitomis ES valstybėmis svetimšaliui įkelti kovą į Lietuvą lengva, lavinos nesulaukėme. Plačiau apie šią temą skaitykite Respublikoje. Respublikoje ir pagalbos prašymas – prisidėti prie Tytuvėnų Bernardinų vienuolyno ir bažnyčios atstatymo. Praėjusią savaitę Tytuvėnų bažnyčios ir vienuolyno ansamblį nusiaubė gaisras ir pridarė 14 milijonų litų nuostolį. Vyriausybė iš savo rezervo fondo nelaimės padariniams likviduoti skirs vos 150-200 tūkstančių litų. Vilniaus diena praneša, jog daugiausiai balsų Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienos rinkimuose surinko Kauno Žalgirio puolėjas Sonny Vimsas. Į populiariausiųjų trejetą pateko dar du žalgiriečiai – Mantas Kalnietis ir Marko Popovičius. Taip pat Vilniaus dienoje atvirauja Virgilijus Alekna. Dukart olimpinis čempionas disko metikas Virgilijus Alekna tvirtina, kad į Londono olimpines žaidynes bus verta vykti tik tuo atveju, jeigu pats jaus, kad gali varžytis dėl aukščiausių vietų. Knygų mugė vėl siūlo atverti pasaulį, praneša Respublika. Naujos knygos, pamėgti ir dar nežinomi autoriai, įkvepiantys susitikimai meno parodos kino salė. Gerai pažįstama ir kas kartą kitokia Vilniaus knygų mugė vasario 23-26 dienomis vėl taps lankomiausia vieta sostinėje. Speciali knygų mugės rubrika, kurioje galėsite išsamei sužinoti apie būsimus renginius, išskirtinai 5TV žiūrovams bus rodoma artimiausiose knygų apžvalgos laidose. O dabar kviečiu prisiminti, kuo ši diena yra ypatinga Lietuvos ir viso pasaulio istorijai. 1922-aisiais įsteigta Lietuvių rašytojų ir žurnalistų sąjunga. Beje, išsiskirstyti į dvi atskiras rašytojų bei žiniasklaidos atstovų sąjungas nuspręsta tik po 7 metų. 1935-aisiais šią dieną valdžios sprendimu Palangos paplūdimys tapo visos Lietuvos nuosavybė. Iki tol jis priklausė tik grafui Feliksui Tiškevičiui. 1918-aisiais Tarybų sąjungoje tai buvo paskutinė pagal Julijaus kalendorių skaičiuojama diena. Jau kita diena skaičiuota pagal Grigaliaus kalendorių ir tai buvo vasario 14 diena. Taigi visi Tarybų sąjungos gyventojai pakeliavo laiku. 1928-aisiais kompanija 3M pradėjo pardavinėti lipnę juostą. O 1958-aisiais iš Kanaveralo kyšulio paleistas pirmasis Jungtinėse valstijose dirbtinis žemės palydovas. Tiek šiandien. Dėkuoju Jums už dėmesį. Rytą su spauda su Jumis jau rytoj.